Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Prie smetonos. Sveiki, mėlyjeji radio klausytojai. Laida prie smetonos, Žinių radijo ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto. Šiandien mes nutarėm pašnekėti labai jautrę, labai ir skaudžią, ir įdomią, ir mūsų kultūrai svarbią temą – žydų istorija, žydai Lietuvoje tada ir dabar. Nu, kiek pajėgsim, aišku, apriepti per tas kelias minutes. Jie daug amžių buvo mūsų kaimynai, daug amžių buvo mūsų tautosakos personažai, daug amžių buvo ekonominiai ir konkurentai ir pagalbininkai. Labai įdomų santykiai buvo deja, 41-ieji, 2-ieji metai, šitas mūsų ryšys buvo žiauriai nutrauktas, prisidėjom ir mes, aišku, prie to. Po to, po karų visų įsiaiškinti iki galo irgi nepavyko, 50-metį sovietmečio. Ir šiandien turime, ką turime. Pasikalbėti apie žydus aš pasikviečiau šiandien Lietuvių literatūros katedros docentą, humanitarinių mokslų daktarą Mindaugą Kvietkauską. Labą dieną. Jis ir žydų kultūros bei literatūros specialistas. Mums talkins doktorantė Samanta Kietytė. Labą dieną. Samanta, aš prisiminiau savo santykį su žydais. Pirmą kartą gyvą žydą pamačiau studijuodamas universitete. Tai yra 20-aisiais savo gyvenimo metais. Aš iš Kauno. Kaip tavo santykį su žydais? Iš tiesų esu mąsčiusi apie tai, kiek mokykloje mes sužinome apie žydų kultūrą. Ir na taip mąsčiau ir supratau, kad na nelabai ką. Tiesiog, kad mokykloje, aišku, pagrindai yra išryškinama holokausto tema, kurią na, jau taip išnagrinėjame stipriai. O, na, pavyzdžiui, tokį vardą kaip Vilniaus Gaonas aš sužinojau tik tais universitete. Tai tiesiog norėčiau tada paklausti pašnekovą, kaip manote, kodėl taip yra nutikę, kodėl mes kažkaip taip nesigiliname į tą būtent kultūrą ir tada gal iš karto galime truputėlį na, nušviesti tą istoriją, kaip žydai atsirado Lietuvoje, kaip vystėsi tie mūsų santykiai su šia tauta. Ar tikrai svarbi mūsų kultūros dalis? Be galo svarbi. Daug amžių, kaip jau minėta, mūsų vienijo. Bendra istorija, pirmieji ženklai, kad žydai atsiranda Lietuvoje, Lietuvos teritorijoje, yra dar iš 12 amžiaus, dar prieš susikuriant Lietuvos valstybė. 1171 metais datuojamas rastas antkapis Eišiškėse, žydiškas antkapis Eišiškėse. Vadinasi, dar iki žymiųjų mūsų valdovų privilegijų, Vytauto privilegijų ir kitų būta bendruomenių, kurios ėmė kurtis Lietuvoje ir ėmė migruoti iš daugiausia iš vakarų ir vidurio Europos. Taigi tai yra daugelio šimtmečių istorija. Joje būta visko, bet apskritai Lietuvos žydų litvakų kultūra tai yra senosios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės palikimas, kuris atėjo iki vėlesnių laikų, iki 19-20 amžiaus, bet tai yra ta senosios Lietuvos dalis. Klausimas, aišku, kaip mes ją dabar suvokiame, atsimename ir kiek apie ją žinome. Kaip ir daugybė iš mūsų paveldo dalių buvo labai, kaip ir žydų kultūra buvo labai sunaikinta, ištrinta, užmiršta, visų pirma antrojo pasaulinio karo metais per holokaustą, o paskui sovietmečiu.
Ir po to nepriklausomybės metais daugybę dalykų teko rekonstruoti dažnai iš visiškos nebūties, iš visiškos užmaršties. Ir dar dabar mes tikrai turime daugybę baltų dėmių, nors situacija keičiasi. Situacija iš tikrųjų keičiasi ir mūsų mokykloje vis daugiau tų žinių daugėja ir mūsų apskritai kultūroje, visuomenėje, knygų pasaulyje, meno sferoje, muziejuose. Tas paveldas yra labai didelių mastų jau sugražintas, nors be abejo nepakankamai. Mūsų kultūros dalis, sakote, taip, iki 40-ųjų metų, nu, iki Šoa, iki to įvykio baisaus, Lietuvoje buvo per 200 tūkstančių žydų, man atrodo. Buvo ir organizacijos jų, buvo žydai savanoriai, buvo žydai apdovanoti Vyčio kryžio ordinais ir taip toliau ir panašiai. Kiek dabar jų liko? Na, 2011 metų gyventojų surašymo duomenis liudija, kad bent tuo metu buvo apie 3000. Tai labai nedidelė bendruomenė, tai palyginti su tuo, kas buvo. Sunku pasakyti, kaip dabar ta situacija atrodo, kaip jinai keičiasi. Abejo, žydų bendruomenė yra aktyvi, veikia institucijos, veikia sklaida. Mes turime ir valstybinį žydų gaono muziejų ir daugybę organizacijų. Na ir lietuviai taip pat dalyvauja, pažįstant žydų kultūrą, kalbas, vertimus, meną. Tai aš esu toks lietuvis, lituanistas, kuris susidomėjo jau universitete, bet dar ir šiek tiek anksčiau pradėjau domėtis judaiką. Tarp kolegų visada šnipščiasi ir klausinėja, o Kvietkauskas neturi žydiškų šaknų? Bent kiek aš žinau, ne. Nors kartais, kai su draugais žydais bendravimą, sako, tu niekada nebūk tikras. Kiek aš žinau, kiek aš atsekau savo genealogiją. Tai daugiau kultūrinio pobūdžio turbūt tas susidomėjimas. Man domėjimasis judaika atėjo dėl to, aš labai domėjausi Vilniaus istoriją. Vilniaus paveldu, Vilniaus palikimu, tą daugia kultūrę tradiciją, įvairovę man jinai buvo be galo įdomi ir raktas į ją, taip pat vienas svarbiausių raktų yra žydų kalbos, ypač jidiš kalba, kurią išmokau, pradėjau mokytis Vilniaus universitete, o paskui tos studijos mane nuvedė ir į užsienį, ir įvairiausius tarptautinius kontekstus. Dabar Vilniaus universitete toliau mokau, dėstau apie žydų kultūrą ir literatūrą. Nu va, mėlyjei klausytojai, turbūt supratote, kad Vilniaus universiteto filologijos fakultetas, kuris kartu su žinių radiju rengė šitą laidą prie Smetonos, domisi ir šita mūsų kultūros dalimi žydų kultūra, kur galima ir paskaitų pasiklausyti įdomių, ir tyrinėjimų atrasti. Manau, ne tik filologijos fakultetas, jį turbūt ir istorijos fakultetas pausėjimą, ir filosofai turbūt, ir taip toliau. Taip pat, mėlyjei radio klausytojai, tai primenu, kad jūs galite rašyti klausimus į žinių radio programėlę. Samanta, nėra dar klausimų? Na, kol kas dar ne, tai tada gal aš dar užduosiu klausimą. Tai šiek tiek užsiminėte apie kalbas. Na ir aišku, man kaip lingvistai čia yra itin įdomi tema. Tai, kaip suprantu, Lietuvos žydai kalba jidiš kalba ir na, kalbėjo. Tai kokie yra santykiai tarp lietuvių ir jidiš kalbų, galbūt mes turime kažkokių skolinių iš šios kalbos, ar galbūt netgi ir iš hebrajų kalbos turime kažkokių skolinių, tai ką šita tema galėtumėte pasakyti? Na, Lietuvos žydai atsigabeno dar viduramžiais 3 kalbas. Jų pagrindinė šventoji kalba, seniausioji kalba hebrajų. Kurią atgaivino Izraelyje. Taip, kurią vėliau 19-20 amžiuje atgaivino, tapo moderni Izraelio valstybės kalba. Taip pat aramėjų kalba, taip pat semitų kalba, kuri vartojama ir tebe vartojama religinėje praktikoje. Kur šventrašiai buvo parašyti aramėjų kalba. Dalis šventrašių, ypač šventrašių komentarai. Ir jau Europoje Dunojaus ir Reino baseinuose susiformavusi jidiš kalba, kuri susiformavo kaip tuometinės vidurio vokiečių aukštaičių tarmė, turėjusi taip pat labai daug ir tebeturinti hebrajų ir aramėjų kalbų skolinių, o paskui migruojant žydams į rytus,
į vidurio rytų Europą įgyjusi ir daug slaviškų žodžių, slaviškų elementų ir taip pat lituanizmų. Jau žydams gyvenant etnės Lietuvos teritorijoje. Tiek amžių kaiminystėje gyventa, natūralu. Taip, taip, iš tikrųjų tai yra labai daugia sluoksnė kalba, mokantis jidiš kalbos, kuri buvo pagrindinė šnekamoji kalba. Tai yra šnekamoji kalba bendruomenės, jinai dar turi tokį pavadinimą jidiš kalba mameloshen, tai yra motinos kalba. Taip meiliai vadinama jidiš kalba. Ir ji dėl tų kontaktų su kaimynais nežydais, su kaimynais krikščionėmis taip pat įgyjo įvairių vietos kulinių. Turime labai įdomų tyrimą atliktą šeimaus kalbininko Hackelio Lemcheno, kuris kaip kalbininkas formavosi dar tarpukario Lietuvoje, vėliau sovietmečių buvo žinomas leksikografas. Lietuvių rusų žodyno didžiausias. Taip, žodynininkas ir jis yra tyręs lietuvių kalbos skolinius Lietuvos jidiš kalboje. Ir atrado tikrai gana didelį klodą. Ypač Lemchenas rašė, kad labai daug skolinių buvo Žemaitijoje ir Šiaurės Lietuvoje. Ir trijų grupių skoliniai. Gamtos pasaulis, gamtos pavadinimai, pavyzdžiui, eglė. Medis, eglė, jidiš kalba, Lietuvoje, ypač Žemaitijoje, taip ir vadinamas, di eglė. O einant labiau į rytus, jau pietričių Lietuvoje ir Baltarusijoje litvakai tą patį medį vadina jodlė. Tai jau skolinys iš Lenkų, jolka. Ir čia galima matyti taip pat tam tikrą perėjimą, kur yra eglė ir jodlė riba, kur labiau veikia slavų kalbos ir kur lietuvių. Mano paties verstas ir verčiamas iš jidiš kalbos rašytojas Moišė Kulbakas, gimęs Smurgainyse, tai dabartinė Baltarusija, Neries aukštupys, pramaišiui vartoja. Tai eglė, tai jodlė. Kartais pavartoja ir lituanizmą. Tai taip pat rodo kalbų kontaktų teritorijas. Kita sfera, iš kurios skolinamasi namų ūkis, įvairiausi kasdieniai santykiai, matosi ūkiniai santykiai. Na, pavyzdžiui, Lemchenas yra fiksavęs tokius skolinius kaip atolas, ganiklė, ganikla, gardas, skerdžius ir panašiai. Ypač man pačiam gražus skolinys, kuris tikrai įėjęs yra į bendrinę jidiš kalbą, šaltenosis, tai yra šaltanosiai virtiniai, speciali virtinių rūšis ir tikrai literatūroje taip pat galima aptikti tuos šaltanosius. Tai sako, kad mes skolinamės daug maisto patiekalų iš žydų, pasirodo žydai matyt, iš mūsų kažką skolinasi. Matyti iš abiejų pusių. Abiejų pusių kontaktų. Abiejų pusiai mainai, taip. Tada, kas dar yra, aišku, daug pavardžių, kurios iš lietuviškų vietovardžių padarytos. Keidanski, Anikšt, Ponemunski, Kamaiski, Žagorski, Deveniški, Vilkomirski ir panašiai. Tikrai asmenvardžių požiūrių labai nemažai Lietuvos vietovardžių žydų kultūroje tokiu būdu yra įamžinti. Pavardėmis. Pavardėmis, taip, pavardėmis kilmės vieta. Na ir pažvelgus į kitą pusę. Čia matosi, manau, kad mes turime dar per mažai tyrimų, kaip su žydų skoliniais lietuvių kalboje. Vienas kitas žodis yra aiškus ir jie gana įdomus. Sakykime, hebra, skolinys atėjęs greičiausiai per jidiš kalbą iš hebrajų kalbos. Hevre jidiš kalba reiškia draugija, kompanija. Bahūras. Bahūras taip pat hebrajiškas žodis, taip teisingai. Vaikinas jau įgijęs pilnametystę tą religinę prasme, bet dar nevedęs. Vyresnis negu 13 metų, bet dar nevedęs. Bahūras. Tiksliai būtų taip. Nahalavai, man atrodo. Ir dar vienas skolinys yra šutvė. Šutvė, jidiš kalba, taip pat hebrajiškas skolinys, šutev, tai yra bičiulis, partneris, įvairiausio pobūdžio pavadinimas, taigi ta žodis taip pat ateina iš ten. Na ir aišku, klausimas dėl mūsų
šnekamosios kalbos žodelio jo, kur jidiš kalba jo yra taip. Na, mūsų kalbininkai paprastai sieja su vokiečių kalbos įtaka. Manęs Smetonienė griežtai taiso, kai aš jai atsakau jo. Aš ne kalbininkas, bet aš manau, kad daugiau šansų, daugiau tikimybių, kad tai yra iš jidiš kalbos. Paprasčiausiai žodis taip perėjęs į lietuvių kalbą. Tai kai mes apskritai kalbame apie germanizmus lietuvių kalboje, reikia visada pamastyti, ar tai nėra ivritizmas paprasčiausias. Ar ne? Arba jidišizmas. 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 Bet kaip įdomu, kad kažkaip tie žodžiai atėjo iš jidiš arba iš hebrajų kalbos, kažkaip tampa tarsi žargonu. Ir kaip čia galėjo taip nutikti, labai įdomu. Aš turiu atsakymą į šitą klausimą. Jūs turėjai, tai jūs atsakykite. Aš manau, kad čia yra susiję su apskritai, nežinau, tuo kultūros mūsų pažemėjimu, kai mes kalbame apie slaviškos kalėjimų kultūros perėmimą, rusų kalėjimo kultūros, tai va, ten toj rusų kalėjimo kultūroje, mano galva, iš Odesos, iš pietų Rusijos einantis, visa leksika yra iš esmės žydiška. Galbūt, bet sakykime, rusų kalboje, rusus slengia kai kurie iš tų žodžių net pažįstami. Nu taip, sunkiai atpažįstami. Sakykime, hebra, nu tai yra mūsų lietuviškas. Tai yra mūsų lietuviškas. Iš klausos mes galvojom, kad galbūt rusiškas kartais, bet ne. Ne, iš tikrųjų, man atrodo, kad labai dažnai per rusus atėjo šitie, bet šitas tai ne, bet dažnai būtent tas, kaip va, Samanta sakė, to žemojo sluoksnio, keiksmažodžių sluoksnio, kalėjimo žargono sluoksnio kalbėjimas, va čia, man atrodo, per rusus atėjęs iš pietų žydų. Aš dar kitą hipotezę pagalvočiau, kad gal dalis tų skolinių, na, jie žymi taip pat bent tos, kuriuos minėjau, jaunimo aplinka, jaunos žmonės. Mūsų miesteliuose žydai ir lietuviai sugyveno kartu. Tas jaunimas jau ypač, kai šiek tiek apnyko religinės ribos, tas religinis bendruomenės atsiskyrimas, jis taip pat bendravo. Miesteliuose žydų ir lietuvių jaunimas vieni kitus pažinojo. Sugyveno ir aš iš karto čia prisiminiau Vincą Kudirką. Kodėl žydai nevalgo silkių ir taip toliau, aiškus antisemitiniai tekstukai. Tai be abejo yra ir tų stereotipų ir to antisemitizmo, kuris taip pat susijęs su ekonominė konkurencija, kurią jūs minėjate. Taip. Iš tikrųjų siekiant įtvirtinti lietuvių verslus. Tos įtampos tikrai buvo ir jinai prasidėjo ir 19-ame amžiuje, ir paskui dar 20-ame amžiuje ir tarpukariu buvo jaučiama. Bet kita vertus, na, mes taip pat matome tose miesteliuose palyginus glaudų ramų sugyvenimą. Jei pažvelgtume į etninės Lietuvos teritoriją, joje vis dėlto iki tų tragiškųjų holokausto įvykių, tokių ekscesų, kokie būdavo kitur, tokių pogromų. Pogromų nebuvo. Vis dėlto nebuvo. Vis dėlto ten sugyvenimas buvo atrastas. Ir kaip matyti, taip pat iš literatūros tekstų, žydų literatūros tekstų apie tą gyvenimą Lietuvos miesteliuose, štetliuose, tas kaimynų pažinimas buvo ir buvo gana geras, gana gilus. Vieni kitų religinės tradicijas tikrai žinojo. Nu, tai grįžtame prie laidos pavadinimo, tai iš ko daromi macai? Labai paprastas receptas, miltai ir vanduo yra kur kas įdomesnių receptų. Man močiutė sakė, iš krikščionių vaikų kraujo. Tai tas mitas ateinantis iš viduramžių dar. Labai, labai, labai senas. Čia ne lietuvių įgimtas antisemitizmas. Antisemitinis stereotipas, kuris formuojasi viduramžiais. Viduramžiais vakarų Europoje skleidžiamas tas pramanas ir Britanijoje ir Vokietijoje. Jisai susijęs su religiniai žydų persekiojimus tuo metu. Nu, tai senas va, to antisemitinio mentaliteto dalykas. Bet kaip aš minėjau, yra receptų, kuriais tikrai verta pasidomėti kaip be galo įdomiais tokiais tarpkultūriniais. Vėlgi pavyzdys, kaip veikia kontaktai.
Na, sakykime, visai neseniai versdamas iš jidiš kalbos Moišės Kulbako romaną, kuris netrukus turėtų pasirodyti, pavadinimu Mesijas Efraimo sūnus, aš aptikau minimą tokį patiekalą, kuris vadinasi kiškė. Ir pradėjau domėtis, koks tai patiekalas. Pasirodo, tai yra žydiška vėdarų rūšis. Klausimas taip pat, kaip išversti, kai išverti vėdarai, tai iš kartos gali kilti mintis, kad na, valgomi tie tradiciniai vėdarai, kurie daromi iš kiaulės žarnų. Bet pasirodo, litvakai, ypač litvakai, turėjo savo vėdarus, kuriems naudojo jaučio žarnas, kuriems naudojo macų trupinius, lydytus žasies taukus ir daržovių troškinį. Ir tie žydiški vėdarai buvo Vilniaus restoranų pasididžiavimas, ypač toks žymus Velfkės restoranas, buvęs Vokiečių gatvėje, senajame žydų kvartale, garsėjo būtent tai žydiškais vėdarais, kuriuos visi ten eidavo valgyti. Kiškomis. Kiškos mes žinom, tarminis žodis yra žarnų pavadinimas ir matyt skolinys yra greičiausiai taip. Mes turime klausimą iš klausytojų. Tai yra toksai klausimas, ar buvusios LDK teritorijose, kurios dabar nėra Lietuvos teritorijos, gyvenantys žydai priskiria save litvakams? Ne visose LDK teritorijose, nes, na, kaip žinia, tos žemės labai plačios ir dabartinės Ukrainos teritorijos. Litvakai tapatinosi su ta LDK dalimi, kuri maždaug atitinka Gedimino ir Algirdo laikų Lietuvą. Mhm. Tai taip pat labai plačios žemės. Bet ne Vytauto. Ne Vytauto. Mat, ten jau susidūrė tokios dvi skirtingos kryptis, skirtingos bendruomenės, kita labiau susijusi su pietryčių Europa ir Karpatais. O tie litvakai, kurie atkeliavo daugiausia iš Vokietijos dabartinės žemės, taip pat iš Bohemijos, Silezijos. Jie gyveno taip pat plačioje erdvėje, na, sakykime, Vitebskas dar litvakų teritorija, gana giliai į Baltarusiją. Ukrainoje taip pat Černigovas, mes galime matyti tam tikras ribas. Bet tai yra didžiulė sritis ir litvakų mąstysenoje, tos LDK žemės, supratimas jų kaip Lietuvos, senosios Lietuvos, tebe buvo gyvos dar ir 20-ame amžiuje. Kai jie sakydavo Litė Lietuva, jie suprasdavo vis dar ir 20-ame amžiuje. Gyvendami skirtingose valstybėse, Lietuvoje, Lenkijoje, Baltarusijoje, vis dar suprasdavo, kad tai yra bendras kraštas. Taigi, mėlėjai radio klausytojai, Žinių radio ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto laida Prie smetonos, darome pertrauką. Prie smetonos. Dar kartą sveiki, mėlyi klausytojai, grįžtame pas Smetoną, Žinių radio ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto laidą apie žydus. Svečiuose šiandien humanitarinių mokslų daktaras, literatūros katedros docentas ir šiaip žydų kultūros specialistas Mindaugas Kvietkauskas. O kartu kalbamės dar ir su doktorante Samanta Kietyte. Samanta, klausimo atrodo yra. Taip, dar turime, gal paskutinis ekskursas į lingvistiką, tai Laima klausia, kiek skiriasi jidiš ir hebrajų kalbas, ar mokantis jidiš galima suprasti hebrajų? Skiriasi gana stipriai, nes hebrajų kalba priklauso semitų kalbų grupiai, o jidiš kalba germanų. Jidiš artimesnė vokiečių kalbai, nors taip pat jidiš kalboje yra nemažai hebrajiškų žodžių. Taigi, mokantis jidiš kalbos, hebrajų kalbos pagrindą taip pat galima įgyti. Bent jau žodį požiūriu. Be raštas tas pats. Raštas tas pats, hebrajiškas raštas, rašoma skirtingai. Hebrajų kalba rašo tik priebalsės, na, išskyrus kai kuriuos ženklus, kurie gali žymėti ir balses, o jidiš kalba rašo ir priebalsės, ir balses, tačiau hebrajiškose žodžiuose balsės nerašomas. Ir kaip žydai atvirkščiai, iš kitos pusės. Taip, rašoma iš kitos pusės. Iš kairės ir dešinės. Ir knygos verčiamos, taip.
Šitą, aišku, čia istoriniai dalykai, kalbiniai, palikim juos. Dabar, manau, pasukime į žmonės. Žydų kultūra, aišku, ji šiandien yra iš mūsų sąmonės smarkiai patrinta, bet vis tiek turime ir žmonės, ir kultūros veikėjus, net Nobelio premijos laureatus ir taip toliau, kilusius iš Lietuvos žydus, pačius žydus visiškai žymius. Daug apie Gaoną Vilniaus girdėjome, daug apie šiuolaikinius rašytojus, nu, kad ir Šalomo Aleichemo gimnaziją turime Vilniuje. Tai apie tos žmonės, ką mes galėtume pašnekėti, ką jūs rekomenduotumėt, pavyzdžiui, paskaityti ir taip toliau. Na, žymių asmenybių tikrai yra labai daug. Na, bent jei kalbėtumėm apie literatūrą. Paminėjot Šalomą Aleichemą. Na, tai yra žydų literatūros klasikas 19 amžiaus. Jo kūriniai iki šiol be galo skaitomi visame pasaulyje, nes juose įkūnytas tas gyvasis žydiškas humoras. O lietuviai skaito? Gali skaityti. Šalomą Aleichemą yra išverstas Dominyko Urbo, labai žymaus vertėjo. Dar 87 metais pasaulio literatūros bibliotekoje mes turime puikų tomą Šalomą Aleichemą pagrindinių kūrinių. Iš mūsų Lietuvos žydų svarbiausių rašytojų, aš, kalbant apie hebrajų kalbą, galima paminėti turbūt tokias tris pavardes, jeigu aš, sakykim, rinkčiausi, ką svarbu žinoti. Kad pirmąjį hebrajišką romaną parašęs autorius buvo kaunietis Abraomas Mapu, jis taip pat Kaune ir yra įamžintas. Pirmasis romanas 19 amžiaus viduryje, taip, yra Mapu gatvė, yra ir paminklas. Ir tas romanas buvo parašytas siekiant Viktoro Hugo ir Aleksandro Diuma romanų tradiciją kalba perkelti žydų skaitytojų. Tada tarpukario Kaune augusi, besimokiusi universitete Izraelio nacionalinė poetė Leia Goldberg, kai nuvažiuoja į Izraelį ir gauni šekelių banknotus, ant 100 šekelių banknoto, matai Leijos Goldberg veidą. Tai kaunietė, kuri dar iki antrojo pasaulinio karo, po studijų Vokietijoje, išvyko į Izraelį, tapo labai žymia poete ir kuri savo eilėraščiuose nuolat taip pat liudijo Lietuvos atmintį. Dabar minint Kauno Europos kultūros sostinės programą 2022 metais, Leija Goldberg taip pat vienas iš tų vardų, kuris siejamas su Kaunu. Na ir iš šiuolaikinės hebrajų literatūros Amosas Ozas, labai žymus prozininkas, romanistas, tris jo romanus taip pat galima perskaityti lietuvių kalbą išverstus. Jo tėvas iš Vilniaus čia pat gyvenęs dabartinėje Basanavičiaus gatvėje, buvusioje Pohuliankoje ir studijavęs tarpukariu Vilniaus universitete. Iš jidiš literatūros, na čia jau tiesiogiai mano sfera ir mano rūpestis kaip vertėjo. Tai atkreipi dėmesį, atskiriam hebrajų literatūrą ir jidiš literatūrą. Taip, jos be abejo, tarpusavėje susijusios, bet tai skirtingos literatūros, na, tos kalbos taip pat iki antrojo pasaulinio karo ir tarpusavėje konkuravo, nes jidiš kalba daugiausia buvo susijusi su diasporos kultūra, su tokiu žydų diasporos vidurio rytų Europoje dideliu patriotizmu, siekiu čia įsišaknyti, įtvirtinti savo kultūrą. Ir Vilnius buvo apskritai tos jidiš kultūros sostinė, jidiš kultūros centras, jidišizmo sostinė vadinamojo. Ir čia yra itin žymių rašytojų. Šiaurės Jeruzalė. Šiaurės Jeruzalė, šitas pavadinimas taip pat susijęs daugiau dar su religingumu. Jisai susiformuoja 18 amžiuje, kai Vilnius tampa be galo svarbus religinis centras kartu su Vilniaus Gaono asmenybė. O kalbant apie jidiš literatūrą, mes taip pat turim svarbius klasikus, Moišė Kulbaką, sakykime, Avromą Suckeverį ar Chaimą Grade, jų kūryba taip pat susijusi su tarpukario Vilniumi. Dar iš jos tikrai turime nedaug, nepakankamai. Avromo Suckeverio kelios knygos jau lietuviškai yra išleistos. Moišės Kulbako iki šiol turėjome lietuviškai vieną poemą Vilnius, labai žymę, ir keletą eilėraščių. Dabar imuosi versti kaip tik Moišę Kulbaką, kad jo daugiau tekstų pasirodytų Lietuvoje.
Ir trečias dalykas, kurį būtina paminėti, mes turim ir labai puikią šiuolaikinę žydų literatūrą Lietuvoje. Čia kalbant būtina paminėti rašytojai Icchokas Meras, Grigorijus Kanovičius, Markas Zingeris. Dabar jie yra suprantami tiesiog kaip lietuvių literatūros dalis, taip pat kaip mūsų šiuolaikiniai klasikai. Jie ir lietuviškai rašo, aišku. Icchokas Meras, jo pagrindinė kalba lietuviškai, Markas Zingeris taip pat, Grigorijus Kanovičius rašo rusiškai, bet paralelus vertimas visuomet į lietuvių kalbą. Tai nepaslaptis jis baigęs mūsų fakultetą. Taip, taip. Filologijos primenu. Taip, taip. Taip, kodėl dabar apie žydus aš šitą truputį daugiau žinau, galiu išduoti paslaptį. Mano anūkė mokosi Šalomo Aleichemo gimnazijoje ir jie ten mokosi hebrajų kalbą nuo pirmos klasės. Tai vadinasi, šita kalba Vilniuje šiaip ar taip egzistuoja, o kai pasiklausau jos klasiokų, tai idiš kalba ir šeimose gyva. Taip yra, galima pasakyti, šiandien dar. Gyva, žinoma, ir yra taip pat jaunų žmonių, kurie tą kalbą išlaiko ir jos išmoksta. Netgi tam tikra jidiš kalbos kultūros mada yra atsiradusi. Ir Lenkijoje, kitose vidurio Europos valstybėse, taip pat ir Lietuvoje, tas jidiš kultūros atgaivinimas yra gana ryškus kaip tam tikras sentimentas. Bet, žinoma, nepalyginsi su tuo, kas buvo prieš antrąjį pasaulinį karą. Gyvai pakalbėti jidiš kalba šiandieninėme Vilniuje, na, kasdienėje aplinkoje jau yra tam tikra privilegija vis dėlto. Bet dar vis yra žmonių, kurie tą kalbą atsimena, kurie ją vartoja, kurių lūpose jis skamba taip kaip prieškariu. Tai vyriausios kartos žmonės išgyvenę holokaustą, bet ar prieškariu baigė gimnazijas Lietuvoje, Vilniuje ar Kaune, tokių žmonių dar vis yra. Gimnazijas Vilniuje, Lietuvoje, Kaune, tai žydai neturėjo atskirų gimnazijų, ar buvo bendros? Buvo įvairių gimnazijų, įvairaus pobūdžio gimnazijų, hebrajiškos, jidiš kalba, taip pat ir lietuviškos gimnazijos, kuriuose irgi mokėsi žydai. Mes turėjome ir studijas universitete. Tarpukario Vytauto didžiojo universitete veikė semitologijos katedra. Jos vadovas Nachmanas Šapyra labai daug prisidėjo, kad lietuvių skaitytojas tarpukario Lietuvoje sužinotų apie jidiš, skrai žydų literatūrą ir inicijavo vertimus apie ją rašė. O Vilniaus universitete 40-aisiais metais, jau valdant Vilnių Lietuvai, taip pat buvo įsteigta judaikos katedra. Aš pasidomėjau prieš laidą Laukuvoj, kaip ta su mokykla buvo. Pasirodo, prieš karą Laukuvoj buvo bendra valstybinė mokykla, kurią lankė visi ir žydukai, ir lietuviukai, ir viskas buvo labai puiku. Tiesa, jie šeštadieniais eidavo į šulę. Ten būdavo atskirai jų užsiėmimas, jų kultūros, turbūt jų kalbos. Na va, vienas iš tokių pavyzdžių šito santykio ir lietuvių ir žydų tapatybės jungties yra poetė Matilda Olkinaitė, kuri baigė lietuvišką gimnaziją Rokiškėje, Juozo Tumo Vaižganto gimnaziją, ir ėmė rašyti poeziją lietuviškai. Tai yra turbūt pirmas toks pavyzdys, kai jaunosios kartos žydė, poetė, lietuviškai rašo kaip pagrindinė savo kalba. Dėja, Matilda buvo nužudyta 41-aisiais metais, Liepos mėnesį. Dėja. Samanta, turi dar kokį žodelį? Na, kaip ir nebejau, matau, laikas taip, kaip tada, baigti. Tai tada paskutinėje pastabėlėje. Selingeris, Leonardas Kohenas. Aleliuja. Nu, ką dar galit pabaigti? Oi, labai daug pavardžių ir žymiai dailininkai Chaimas Sutinas ar Žakas Lipšicas ir filosofas Emanuelis Levinas. Pasaulio kultūroje tokių litvakų kilmės kūrėjų, palikuonių yra tikrai labai daug ir jie taip pat per jų kūrybą taip pat pasaulyje dažnai sužinoma apie Lietuvą.
Ir greičiausiai mes irgi turėtume jais dažniausiai didžiuotis. Turime juos, turime juos atrasti, ko dar neatradę. A, ir įprasminti savo kultūroje. Atrasti labai daug. Labai ačiū. Šiandien svečiuose buvo Vytautas Kvietkauskas, Mindaugas Kvietkauskas, susipainėjau su Vytautu Kardeliu. Mindaugas Kvietkauskas buvo žydų kultūros specialistas, humanitarinių mokslų daktaras. Taip pat padėjo laidą vesti Samanta Kietytė. Ačiū, mėlėji radio klausytojai. Tai buvo laida prie Smetonos, žinių radijas ir Vilniaus universiteto filologijos fakultetas. Viso. Prie Smetonos.